Trumpai, manau, ne tai blogai su žaidėjom, žiūrint, kokius žaidėjus turim. Tik aišku, labai gaila, kad mes vėl turėjom tas rungtynės, trečias čia, kaip sakant, ir aš manau, tai čia, aišku, sužaidėtas būti gaminio to tas perdavimas, tai nepatyrimas, bet prieš tai ataką ir Delnikaitis juk buvo žaidė tą patį. Gal koks nuovargis, nežinau, bet aš tik pasidžiaugti galiu Laurino žaidimu. 17 minučių vaikinas žaidė 17 taškų 20 naudingumo, per 17 šaunuolis tikrai, mums tikrai šiuo metu labai padėjo, aš manau. Kito žmogaus dar nenorėjau kažkaip leisti, nes vis tiek ten perimetrė žaidžia. Aišku, čia, kaip jums pasakyti, laimės gal irgi dalykas. Matėt, kai padarėm ataką po minutės, išlyginom rezultatą, jie tau tuo pačiu atsakė. Aš manau, tas krepšinis užtat toks ir įdomus, iš tos rungtynės turėjo, kai žiūrėjau, tikrai patik, nes ten, bet aišku, dabar, kai nusiraminus, galiu pasakyti, kad nu, tikrai vyrai stengiasi, tik tai va tos klaidos tokios, kaip sakė, nu, ką padarysi, yra kaip yra, žinot, negalime čia atvažiuoti, mes ir tai čia dvi rungtynės iš eilės tokias laimėjom svarbes ir Karaliaus Mindaugą, ir BBL-ą, aš manau, vis tiek, trečias kartas jau nemelavo. Turbūt tas skaudus Justo Tamulio metimas jau geriau būtų didesnių skirtumų pralaimėti negu taip. Nu, didesnių, ne didesnių, labai gerai buvo kėtė 12-14 taškų, mes vėl grįžom į tas rungtynės. Bet sakau, nu, įsivaizduokit, tie vaikinai nauji atėjo vakar pirmą treniruotę. Sakau, ir Laurynas ten šiandien tikrai normaliai sužaidė, tikrai mums padėjo, bet mums sunku yra. Suprantat, kad sunku. Mes stengiamės dabar žaisti kuo paprastesnį žaidimą, nes išėjus Laurynas tai visų derinių nežino. Tai, aš manau, čia galia vis tiek sėkmė buvo. Pažiūrėkit, dvi tos atakos galėjom turėti plus vieną arba plus du. Ten neaišku, kaip būtų susiklostę. Tai buvo yra kaip yra, nu kam čia nieko nepadarys. Kalbant apie Laurino žaidimą, iš pradžių žaidėjai bandė kilti kamuolius nuo žemės, o paskui pradėjo rodyti, kad reikia rodyti. Tai aš visą, bet aš visas rungtynės aiškinau, kad mes ir pirmas rungtynės taip laimėjom, kad veržėmės, užmetinėjom Klimavičiui. Matot, ne visą laiką ateina žaidėjom tie dalykai, bet sakau, nu, aišku, Lipkevičiaus labai trūko. Klimavičiaus vietą, kaip ir užėmė Laurinas, atžaidė, bet Lipkevičiaus mums labai trūko vien dėl to, kad dabar šitoj pozicijoje žaidžia Linkevičius. Nu, ir kaip pasakytum, nu, žinot, vis tiek. Gynybinis Lipkevičius vis dėlto yra žmogus, kur gali vienas Lipkevičius to net. Matys ir jautėsi, kaip sakant, rungtynių metu tas. Ką padarysi? Žaidžiam su tuo, ką turi. Artūras Valika, nors buvo vienas rezultatyviausias, bet gynyba nebuvo patenkintas. Aš ne gynybo, nu, kad ir vat, suprantat, įmetė 17 taškų, lyg tai rezultatas, ne, bet mane tokie dalykai su mažiuku, penktas numeris, matėt situaciją, net prieš metrą 80 gauna ir nu, mes to neišnaudojam. Tai va šitie dalykai man daugiau, bet taip, tai aišku, tai čia dabar mums kiekvienas žaidėjas yra svarbus, tai čia nėra ką šnekėti. Nu, bandysim, žiūrėsim, kausim, žaisim, nu ką čia, nėra ką prarasti. Kalbant apie tos iškritusius žaidėjus, Klimavičius, Lipkevičius, kada jie gali sugrįžti? Vienintelis Lipkevičius gali sugrįžti, gali pasakyti, Kulviečio operacija reikalinga. Dimšai padarė operaciją, Klimavičiui reikalinga operacija, dabar nežinau, netgi tas Miknevičius, kur mums padėdavo treniruoti, jis irgi kažkas su pirkšniu eina antranį, sakau, čia, nežinau. O Klimavičiui kokia operacija? Nežinau, kažkokį girnelės ar kažką, aš gerai nežinau, bet reikia ten jums kelienį tvarkytis.